Vykau į susitikimą Kipre, tai tuose maršrutuose ir oro uostuose vakarų šalių, tai iš tikrųjų didžioji dalis žmonių, nors yra tik rekomendacija, dedasi medicinę kaukę, tik tai iš Rygos į Vilnių sėdau į lėktuvą, visi nusiima ir jau lygtai čia kažkaip būtų kitaip. O pats ardėjotės? Taip, aš buvau su kaukė bedėjusi, ne todėl, kad aš juk žinau, kad mane taip jau dėja, bet gyvenimas taip sudėliojo, kad dar su kaukė ir be kaukės atpažįsta, tai bedėjusi ne todėl, kad žiūrėtų. Aš būna situacijų, kai aš ir nesidedu medicinės kaukės ten, kur kiti žmonės yra užsidėję. Aš priimu asmeninį sprendimą, aš esu kažkokioje situacijoje ir aš labai blaiviai įvertinu tą situaciją. Kiek aš čia būsiu laiko, kokia čia yra maždaug vėdinimas, čia yra laukas, nelaukas, ta prasme, ir priimu tokį sprendimą. Lėktuvas man yra aišku, aš 3 valandas praleisiu lėktuve, kuriame yra labai vidinis tik tai tas oro cirkuliacija, nu tai, nežinau, nu tai sveikus sveikiausias protas, sako, nu tiesiog užsidėk tą medicinę kaukę ir šypsokis akimis. Taip, turėtume dažniau šypsotis akimis, bet...